Lietuvos talentų dalyvių minioje dažniausiai pradedantieji, išgarsėti norintys žmonės. Tačiau yra ir tokių, kurie jau yra pirmojo ryškumo žvaigždės ir nieko čia nepadarysi. Iškirpkit šitą. Aš esu Džeilandas Matulevičius iš Mažeikių. Tai va, mano hobis yra dainuoti, rapuoti ir šokti. Džeilandas išgarsėjo, kai vienoje laidoje parodė, kaip moka dainuoti, šokti ir rapuoti. Tačiau labiausiai pakerėjo 12-mečio berniuko drąsa, kartais net įžūlumas. Kaip tavo gyvenimas pasikeitė po to, kai gero vakaro šou buvai? Nu, tiesiog daug kas pasikeitė, daug atsirado gerbėjų iš Kauno, iš Vilniaus. Mažeikė jau viskas ramiai dabar, plačiau dabar. Facebook'e daug kas jau rašo man, netgi jau tenkiau ir blokinti irgi kai kurios. Oficiali legenda byloja, kad Džeilando muzikinė karjera prasidėjo prie vieno Mažeikių prekybos centro. Jis pats sako, kad dainuoti pradėjo darželyje. Dainuoti aš jau moku jau nuo 6 metų. Lankiau dainavimo choras, bet man nepatiko, tai aš išėjau iš to choro. Aš norėjau tiesiog kur vienas dainuoti. Paskui pabandžiau pafristailinti ir man pavyko freestylinti. Freestylinu ir man tiesiog kuo geriau pavykdavo man. Ir dar šoku dar Michael Jackson'o. Kada buvau mažas, aš žiūrėdavau jo klipus ten per YouTube, kaip jis ten šok, tą moonwalk, ir visokius tą šokį aš išmokau. Viską išmokęs, talento nepaslėpsi. Ir jei manote, kad iš Mažeikių atkeliavęs į sostinę Džeilandas įsigas ir taps kuklus kaip avinėlis, manykite iš naujo, o Džeilandas eina pasiimti savo šlovės. Pasiuk, aš tavęs dar nebuvau moteris tokia susikaupus. Bet žinok, labai gerai. Labai gerai. Matau, kad inteligentiškai pasiruošęs susikaupęs. Tik nesakyk, kad truputį bijai. Tukur bijai, biškai. Žinai ką, naik. Mes iš tavęs tikimės žiauriai daug. Ir visi to, visi kas tavęs nepažįsta, dar nieko nežino, bet naik. Susprogdink viskas. Ataškiai, gerai. Aš jau. Dabar laukit, kažkas bus. Labą dieną. Kuo tu vardu? Džeilandas. Gerai, iš kur tu esi, Džeilandai? Iš Mažeikių. Ir kiek to metų? Man yra 12. Ir ką tu veiki dabar gyvenime? Dainuoju ir rapuoju. Ir nesimokai? Mokos mokykloje. Aha, čia tarp kitko šiaip jau. Gerai sekasi mokytis? Biški, truputį. Bėgi iš pamokų? Vieną kartą esu pabėgęs. Jau grįžai ar nebe? Nebegrįžau. Gerai, Džeilandai, ką tu mums šiandien transliuosi čia? Padainuosiu dainą dviesią. Dviesią? Čia kino kūrybos ta daina? Monikos Pundziūtė. Tau patinka labai Monika? Taip. Gerai, duok į oro bučkį nusiusk. Taip, kažkaip tai. Wow, šiai. Gerai, Džeilandai, mes klausom tavęs. Atsigauk, per daug nusileidai. Come on, į viršų. Visi paplojame. Go! Hey! Tu nebija.
Džeilandai, kaivinis, mes jau pažįstami su tavim. Jo. Aš jau žinau, ką tu sugebi. Šitie du dar visiškai net neįtarė, kas stovi ant scenos. Bro, ar tu galėtum šiek tiek mums parepuoti jau? Yes, man. Aš savo sukurtą, kur vakar sukūriu. Oh, labai yeah. Kieta. Oh, yeah, Džeilandai. Let's go, baby. Let's go. Visi. Wow. Ar turi merginą? Taip. Taip. Turi mergytę? Supratau. Ir jinai juda kaip anakonda? Jinai juda kaip anakonda. Kiek jai metų? Yra 12 metų, mes draugavome metus laiko. Wow, tu pastovus esi vyras. Nu, Justinai, gerai, pagirk savo draugą. Džeilandai, tai, kad tu čia padarei, tu tobulėjai, ne dienom, o valandom, ir tu tiesiog šia nunešiai visus. Iš karto ta energija, kurią tu atsinešiai į sceną, yra būtent tai, ko reikia šitam projektui, yra būtent tai, ko reikia scenai, ir tu gali ir dainuoti, ir repuoti. Štai dabar Flying Saucer Gang turėtų labai smarkiai sunerimti, nes Hebra, jeigu žiūrite, užleiskite seną jaunimui. Aš norėjau vieną dalyką pasakyti. Ar galiu apie jumis freestyle'ą? Na, dėk. Galiu įjungti tą patį bitą. Įjungti tą patį bitą, senį. Jo, čia yra trys teisėjai, jie yra labai įnata, įnata, jinai yra čia graži dama, nes jinai tokia ir jinai tokia išlieka, jinai tokia jau būna šiandiena ir tokia jinai išlis kasdiena. Čia yra Marijonas Mikutavičius, jisai yra seno žvaigždė, jisai duoda į temą pagauna ir jisai yra jau kietas bičas čia. Vieną kartą, nu kiek galima. Ne, kad mums su Justinu pusė akcijų priklauso tavo. Mes tave gerą vakaro šou radom. Klausyk, šitas bičas parduotuvėje prekybos centre kiekvieną daržovę gali apdainuoti. Jokas, laikykis. Tik per daug neišdainuok visko super finalui palik, taigi. Nu, taigi susitarim. Jis būtų ketvirtą dainavęs dainą, supranti. Gerai, Džeilandai, aš tada rezumuosiu viską. Akivaizdu, kad tu esi patyręs bičas. Meilės reikaluose be kalbos. Scenoje tu įpratęs dainuoti tūkstantinę miniom, tai akivaizdu iš to, kad tu išdarinėjai. Vadinasi, mūsų sprendimas yra Ineta. Taip. Justinai. Taip. Kristai, kraštis atapą, ką kalbų, tu esi kėdas bičas. Tu esi žvėris. Infoflensa, followinkite per Instagramą. Visi įdomus. Gerai. Stop. Hey, Drake'ai, Jay-Z. Sen viską padarė. Atsipalaiduok dabar jau. Viskas, jau padarėj darbą. Mano nickname'as yra Lil Jayla, jisai išėjo. Drop the mic. Nu, ne,
nežinau, man patinka sena, man patinka judėti, tai mane sena labai veža. Aš džiaugiuosi.